Labas rytas, Vytautai. Labas rytas. Visada labai malonu jūs čia sutikti gamtoje tokį ankstyvą rytą. Ir iš tiesų jūs esat puikus pavyzdys kiekvienam, ne tik vyresniam, bet ir jaunesniam, kaip reikia pradėti rytą, kaip gyventi, kaip sportuoti, kaip galvoti galų gale, kad išlikti tokiam gyvybingam ir jaunatviškam, kai jums liko vos keletas metų iki 90. Atrodo, net nesitiki, nes kai su jumis bendrauju, jūs esate jaunatviškas, gyvybingas ir visas toksai energingas. Kaip reikėtų išlaikyti tai, kad išlikti tokiam kaip jūs? Jūs esat puikus pavyzdys. Tai pirmiausia, reikėtų norėti. Arba, sakykime, kitiems tiesiog matyti reikalas yra toks, kad reikia sveikatos ieškoti sveikos gyvensenos erdvėj, nes nuostabių, kad ir pačių nuostabiausių tablečių ir mikstūrų nėra. Jos gali kažkiek truputėlį avarijos atveju padėti, bet sveika gyvensena, teigiama nuostata į gyvenimą ir gera nuotaika, gėrio aplinkui matymas negu trūkumų, tai tiesiog būtina. Ir manyčiau, kad sveikatintis ir savo kūną prižiūrėti ir dvasę niekada nėra vėlu. Jau jeigu kas ir kada pavėlavo, taip kaip ir aš kažkada buvau pavėlavęs prieš 30 metų, tai reikia jau šiandien pradėti nutarti, ryštis ir būtinai užsiimti ne tik kūno mankštinimu, ten, sakykime, grūdinimu, dar ir maisto te kažkokia priežiūra, bet kartu ir pasidomėti savo dvasinę būseną. Čia ir teisingumas, ir dora, ir palankumos, ir sakykime, tolerancija, daugelis dalykų, kurie pakelia dvasę aukštyn, visa tai prisideda prie sveikos gyvensenos ir sveiko kūno, ir taip pat prie gyvenimo kokybės. O viso to išmokti galima ir tiesiog pradėti galbūt arba įtvirtinti jau į turimus įgūdžius, galima senjorų stovyklose, kurias organizuoja Lietuvos sveikuolių sąjunga. Ir kaip tik aš norėčiau jūs pakviesti jau rugpjūčio 11-17 dienomis nuostabioje kaimo turizmo sodyboje Ąžuolų girioje, Ukmergės rajone, Slobodos kaime, vyks senjorų stovykla Mes galim. Man sielo šiandien šventė. Valio.